Go3 pristato. Knygų tarpė dar nesam niekada matę tokios gan drąsios išpažinties. Pas mus tas vaikas jau 4 metai, niekas jo neieškojo, niekas jo nesidomėjo. Aš dabar jūsų mamytė. Pasiim pinigus ir dink iš mano gyvenimo. Prisiek. Prantu, kad priesakos nieko nereiškia. Žmonės jos laužo ir viskas. Čia gyvena žmonės. Visi lygus, nieks neklausa, sėdėjai, nesėdėjai. Aš noriu turėti gražų namą, aš noriu turėti gražų rūbų, aš noriu turėti daug pinigų, aš noriu turėti viską. Tu meluoji! Jis viską meluoja! Kaip tu kalbi su motina? Dabar aš viską turiu. Viską turiu! Gyvenime svarbiausia yra tiesa. Netrukus laidoje. Sunku besalgiškai klausai to balso, maksimaliai jam priešinėsi, bet kai jam pasiduodi, vat, buvo tokio epizodo, kai tiesiog atsidūriau ten, kur turėjau atsidūrėti. Kada tu jau sužinojai? Nu, vat, kada buvo ta tokia diagnozė, polinis sutrikimas? Ta liga man padėjo pažinti save. Aš supratau, kad reikia kažką keisti savo gyvenimą. Nuo to momento prasidėjo viskas iš naujo ir tas prasidėjimas iš naujo tokiais keliais etapais vyko. Aš kieme augau, bet papijodavau, būdavau vieną dieną Jackie Chan, kitą dieną Van Damme, iš pagatus tos ir triukus darydavau. Kažkur išgirdau, kad Bruce'as Lee 6 valandas į dieną sportuoja. Pacing. 5 ryto jau bėgioju stadioną. Mane labai išgelbėjo sportas, iš tikrųjų. Aš norėjau būti aktoriumi. Bet į aktorinį neišdrįsau stot. Dar iki galo savim netikėjau, galvojau, va, įstosiu į aktorinį, o jeigu man nesiseks ir mane išmes iš ten, kokia gėda bus prieš pažįstamus, prieš draugus. Šiandien jie manytų kitaip, beprotiški energijos proveržiai, vos kelios miego valandos ir įnirtingas nyris į vieną veiklą yra pirmas signalas, kad liga stovi prie durų. Man taip įdomu, kaip to nesumaišyti su tuo tokiu, žinai, kultūriniu, maniekizmo. Kaip atskirta tai liga, ar tai mažos valstybės kompleksas, gal taip pavadinkime. Nu, kai žinai, kai tu turi kažko pasiekti. Bet čia yra dar kita problema, man atrodo, apie kurią galėsim irgi pakalbėti. Net ir tais momentais, kai galvoji, kad viskas, gyvenimas baigtas, gali pradėti iš naujo. Žinau, lengva pasakyti, bet gali būti labai sunku patikėti, kad kelias iš šviesesnį rytojų vis dėlto yra. Tačiau yra žmonių, kurių istorijos gali būti tuo švyturiu, padedančiu žengti žingsnį ir patikėti. Žmonių, kurie išgyveno pačius juodžiausius etapus ir išlipo kur kas stipresni. Vienas jų – šiandienos pašnekovas Marius Repšys. Marius gyvenime netrūko agresijos, garbės troškimo, suicidinių minčių, manijos, didelio ego, bet viskas pradėjo keistis, kai jam buvo diagnozuotas bipolinis sutrikimas. Tai jam padėjo pažinti patį save. Tačiau to negana. Kaip sako jis pats, svarbu, kad žmogus norėtų sveikti, kad nebūtų aukos pozicijoje. Kalbėti su Mariumi buvo be proto gera, nes tai, ką jis pasakoja apie buvusį save ir koks jis yra dabar, ramus, drąsus, atviras, nuoširdus, laimingas, rodo ilgo, sunkaus darbo su savimi rezultatus. Beje, šį mūsų laidos epizodą remia ne tik Audioteka, bet ir Go3 televizija. Nuo sausio 24 dienos Go3 televizijos žiūrovai savo ekranuose jau gali išvysti Edmundo Maluko romano Šiukšlyno žmonės motyvais sukurtą serialą tokiu pat pavadinimu, kuriame pagrindinį vaidmenį atlieka aktorius Mantas Jankavičius. O ekrane pasirodys nuostabus aktoriai Toma Vaškevičiūtė, Indrė Patkauskaitė, Marius Repšys, Marius Jampolskis, Eglė Jackaitė, Vaidotas Martinaitis, Vytautas Medniackas, Iron Vytas, Sakalas Uždavinys, Ramūnas Cicėnas, Valda Bičkutė Valiukienė ir kiti. Beje, tai nėra tiksli romano ekranizacija. Serialas papildytas naujais siužeto vingiais, tai net jeigu skaitei Edmundo Maluko romaną apie skaudžią tuomet netikrovę, našlaičių vaikų sunkią kasdienybę ir kovą už būvį,
Čia sužinosi, kas nutiko herojams pasibaigus knygos puslapiams. Kol kas mačiau tik pirmus du epizodus, bet tikrai užkabino ir jau nekantriai laukiu tęsnio. Jeigu įdomu, serialą rasi GO3 televizijoje. O dabar kviečiu atverti savo širdį jautriam, atviram, vietomis sunkiam, tačiau ypač šviesiam pokalbiui su Mariumi Repšiu. Aš esu Aurimas Mikalauskas ir čia laida Pradėk iš naujo. Šiandien pas mus studijoje nuostabus žmogus, nuostabus aktorius Marius Repšys. Prieš pereidamas prie Marius dar noriu truputėlį pakalbėti apie mūsų laidos pagrindį remėją, Audioteką. Tie, kas dar nesat bandę klausyti audio knygų, noriu pakviesti jūs jas išbandyti. Ir dabar aš taip, kiek pamenu, praėjo lygiai metai, iš tikrųjų, nuo to laiko, kai Audioteka pasileido prenumeratą, tai dar vienas dalykas jums priminimas, kad jeigu nesat bandę prenumeratos, gali tą padaryti nemokamai, 14 dienų pasibandyti ir klausyti visų prenumeratų esančių audio knygų. Mariau, labas. Labas. Koks tavo santykis su knygom ir audio knygom? Fainas. Dabar truputėlį apstojau, neskaitau tiek daug, kiek anksčiau skaitydavau. Bet aš irgi dabar atgaminu, kad tas skaitimas buvo iki išprotėjimo, žinai, tai į metus perskaitydavau virš 60 knygų. Tai aš pat vieną naktį skaitydavau, tai kokius 2-3 metus, o tai buvo virš 60 knygų. Paskui aš supratau, kad nereikia bet ko skaityti, nereikia bet ką, bet kada skaityti. Reikia dabar labai atidžiai ir kruopščiai renkuosi literatūrą, kurią skaitau. Tai nėra ten apie serijinius žudikus, trileriai, kokie nors jo nesbo, arba ten, jo, tokių jau, ne. Gerai. O leidi savo, beskaitydamas knygą, tiesiog numesti, nežinai, pradės skaityti ir neįdomu. Taip, neįdomu, įmė kitą. Kam gaišinti savo laiką, kad gale tenais kažkur tai išsiriša ir tu o visą knygą perskaitė ir galvoja, ir kankinais. Aš, pavyzdžiui, prisipažinsiu, skaičiau šitą Silva Rerum. Antrą, trečią, aš negalėjau. Manęs tiek neįtraukė ir liko 20 puslapių aš padėjau. Geras. Čia pabaigoje. Ja, o pirma, tai man ten, va tai va, sėjo. Bet aš nežinau, čia gal anti reklamą kažkokią darau, bet nu, tai buvo. Ne, tai čia nereikia nei reklamas, nei anti reklamas. Man tiesiog daug kaip iš tikrųjų. Jo, tai sakau, 20 puslapių liko. Ai. Supratau. Aš norėsiu iš tikrųjų apie daug dalykų su tam šiandien pasikalbėti. Gerai. Ir vienas iš jų, kuris nu, tikrai man labai įdomi tema, su kuria aš pasakysiu, kiek esu susidūręs šiaip labai mažai, būtent su bipoliniu sutrikimu. Aš esu susidūręs tie, kad aš pamenu vienas žmogus, man nu, pasakoja apie kitą žmogų, aš nedetalizuosiu, bet tokia situacija ir sako, ai, žinok, su juo tai neprasidėk, jisai bipolinis. Čia ne apie tave, bet tiesiog apie kitą žmogų, kuris turėjo bipolinį sutrikimą irgi, man atrodo, diagnozuota. Ir tai buvo mano pirmas susidūrimas, žinai, ir aš aišku pradėjau googlinti, nes nu, taip nesinori iškart patikėti. Taip kaip ir supratau šiek tiek, taip apgraibom, kas tai yra, bet man įdomiau buvo to kito žmogaus, žinai, kur sako, nu, su juo neapsimoka prasidėti, jis yra bipolinis. Ir bus įdomu išgirsti iš tavęs, žinai, ką reiškia, kai tu esi tas, kuris serga bipoliniu sutrikimu. Gerai. Tai būtinai apie tai pasikalbėsim eigoj. Dar iki to pereinant, aš noriu truputėlį apie tavo vaikystę paklausti. Nes man vaikystė, nu vis tiek, tave daug kas žino. Tave atpažįsta, žino, kaip aktorių. Ir viskas prasta, nu žinai, vaikystė. Tokie tvirčiausi pagrindai. Ką tu pats atsimeni, nes apie tavo vaikystę šiaip yra ir knygoje tu esi parašęs, kokie tavo tokie pirmi stiprus ir ryškus prisiminimai yra? Bėda ta, kad aš labai emocijas atsimenu. Tai čia ne bėda, man įdomiausia emocijos. Aš labai daug ką iš vaikystės atsimenu. Aha. Ypač kas buvo tokias emocionalu, labai nesvarbu, ar ten teigiama, ar tokia nelabiau neigiama emocija, aš viską labai atsimenu. Aš atsimenu filmus, kuriuos žiūrėdavau, nes aš žiūrėdavau po N kartą tos filmus. Mm. Aš atsimenu filmukus, kuriuos žiūrėdavau, aš atsimenu detalės, aš atsimenu, kaip su močiutė kaime leisdavau. Kai, vat, beje, močiutė mano vakar 91 metais suėjo. Geras. Jo. Ten jau tokia jau sunkiai, jau ir vaikšto, ir viską, bet vat, 91 metai. Ir aš norėčiau šitą laidą, jeigu galima, dedikuoti šitą podcastą jai. Galima. Galima. Tai va, močiutė, linkėjimai tau, myliu tave, tai
su praėjusiu gimtadieniu. Kaip gražu. Taip, taip va. Tai aš su ja kaime daug laiko leisdavau vasarom, žiemom. Ir šiaip, kai mano tėvai gyveno Ukrainoje, Kijeve, aš dažnai leisdavau, buvau su močiute. Tai mano prisiminimai yra, sakau, aš beveik visą savo gyvenimą atsimenu, nuo kokių 4 metų. Yeah. Daug labai viskas spalvų, yeah. ar ne? Yeah. Filmai, va, pavyzdžiui, ne? Vis tiek tu esi pats ir vaidinęs ir filmuose, ir teatre. Kokie filmai tau, nu, bet iškart prisimeni iš vaikystės, kur tau paliko tokį labai ryškų... Kaukė. Krūvinas sportas. Žano Klodo Van Damo. Ja, šitas filmas... Ja. Su Jackie Chanu, su Bruce Lee, nu, mano tokie, Turtlės, Vežliukai, Ninzės, šitie, Conanas Barbaras, Penkiukė buvo toksai filmukas, nu, tokie, nu, jie gal banalus, tikrai, ne Felinis, ne Tarkovskis, ne, bet jo, aš buvau žingeidus ir aš kopijuodavau tų filmų herojus ir Bitė Maja atsimenu, aš kopijuodavau. Aš įsikyždavau savo smaigalį į kelnes šitą ženkliuką ir galvodavau Bitė, aš vaikščiodavau darželį, va tai va. Vat tokie vat momentai. Aš, pavyzdžiui, žiemom visą dieną medį praleisdavau pas močiutę kaimą. Jo, medį. Išeidavau, ryte aš su voverė šnekėdavau. Aš įsivaizduodavau, kad šnekus suvovė. Aš jų laukdavau. Lipdavau į pušį, į pačią viršūnį ir sėdėdavau ten iki pietų, tada eidavau, pavalgydavau ir grįždavau ir vėl sėdėdavau. Tai jo. Kaip tu pats tada save matei, kai taip elgdavai? Tau tai buvo visiškai natūralu? Taip. Man buvo absoliučiai, jo, taip. Taip man buvo faina. Aš vienas buvau, man ten buvo faina ir su draugais, bet buvo faina ir vienam. O mačiutė, vat, tu nori dedikuoti jai. Koks santykis su ja pas tave buvo? Aš pasakysiu tai, mano močiutė labai griežta, jinai totorija yra. Jinai karinga, moteris tokia, viską. Bet aš ją labai myliu ir mylėjau ir tada, nu, tiesiog, nu, tai buvo man labai artimas žmogus ir yra artimas žmogus. Tai santykis, nu, didelė meilė. Okay. Ir įdomu, kokias vat, vertybės tu pats jauti perėmėjai, nes man atrodo, kad tie žmonės, kurie mums vaikysti yra autoritetai, mes dažnai perimam iš jų tam tikrus dalykus. Aš manau atsidavimą tokią šilmą, sakyčiau tai. Nes jinai tikrai, jinai mane mokė, jinai mane vertė mokytis, pavyzdžiui, aš dabar gal, tada man atrodė kančia, bet dabar aš kaip pagalvoju, kad visai faina buvo, kai jinai pasisunindavo, sakė, Mariau, žiūrėk. Dabar tu mokinsies skaičiuoti, kaip čia pasakyti? Daugimas lentelė ar ką? Ne. Pavyzdžiui, 97 minus 74. Aha. Ir mintise turi suskaičiuoti ir pasakyti atsakymą. Ir jis keisdavo, ir tokias lenteles padarydavo, ir aš skaičiuodavau. Šitas, čia daugyba, dalyba, sudėtis, atimtis, visą tai aš darydavau, šachmatai žaisdavau. Jis mane aplošdavo, kai aš ją aplošdavau, tai jau jinai ten, oi, mes žaisdavom šachmatais, jo, vedžiodavo mane į būrelius, į taekvondo, į šachmatus, į judo vedžiodavo mane. Aha, geras, tai labai svarbu vaidmenį, iš tikrųjų tavo. Iš tikrųjų, taip. Tu paminėjai, kad vienas iš filmų buvo su Žano Klodo Van Damo. Taip. O tu įdomu, tada atpažinai jau, nors gal tu tada, apie bipolinį mes aišku pasikalbėsim, žinai, bet man įdomu, ar bipolinis tai yra, nu, iš genetikoje tavo, dabar žinai, ar tai yra pasireiškia ir vaikystėje, ar daug vėliau? Aš manau, kad vaikystėje pasireiškia ir genetikoje pasireiškia. Jo, nes čia supratau, dėl ko tu Žano Klodo Van Damo, nes irgi bipolikas. Kiek teko girdėti ir žinot. Bet jo, man tai vaikystėje pasireiškia, aš manau. Ir paskui visą tai ryškėjo ir galų gale atsitiko taip, kad iki psichozės prisigyvenau ir teko būti. Gerai, na, apie tai paskelbėsim būtinai, nes tai yra labai svarbi ir įdomi tema. Vaikystė dar tavo, kada atsirado, nu, tu šiek tiek jau tokių žomas gali ir paminėjai apie vaidybą, apie kaip tu ten su voverėm kalbėdavai į mediją, bet kada tau aiškus toks pajutimas atėjo, kad aš būsiu aktorius? Aš manau paauglystį. Aha. Tai buvo paauglystį, kai vėlgi aš žiūrėdavau laidas Šapranausko, Pagau kampą,
Tada dar tokia laida buvo Langai, jeigu atsimeni. Nu, aišku, galvo, dabar jau... Apie ką ten buvo, primenu? Ten Nagievas, atsimeni, toks aktorius yra. Aha. Nu, jisai, nu, dabar aišku, čia rusai, čia negalima, galbūt negerai, bet, bet tada man buvo jisai, wow, Kazlauskas, Kazlas ir Nagievas. Kažkodėl aš nežinau, kodėl. Ir jo, man būdavo, kad wow, ta prasme, jie kietė, va, aš norėčiau būti kaip jie, nu, ta prasme, kad... Aš nežinau, kad tai reikia teatrą vaikščiot. Mm-hmm. Ta prasme, aš kieme augau, bet kopijuodavau, būdavau vieną dieną Jackie Chan, kitą dieną Van Damme, iš pagatus tos ir triukus darydavau. Man tai visą tai labai masino ir įdomu buvo. Mm. O kaip tėvams savo, koks tu vaikas buvai, nu vis tiek... Na, aš manau... Tėvam, vaikas kaip vaikas, ta prasme, aš mokykloje vienoks būdavau, namie visai kitoks, treniruoti dar kitoks. Mhm. Tai čia yra normalu, mes visi tas kaukės keičiam, jo, vienokį mes podcast'į, kitokį mes su šeima. Bet vis tiek, nu, tėvai, kai matė tave ir galvoja, nu, šiandien pasako, aš tikiu, kad tau, nu, aišku, tėtis, tu tėčio netekai 5 metų. Jo, išsiskyrė, jo. Jo. Išsiskyrė, ne? Jo, paliko okay. Šeimą, nes išėjo pas kitą moterį. Tai. Ir tavo gyvenime jisai dar figuravo, ar nebe labai? Jisai figuravo, jisai man paskambino tik tai, kai man buvo 8, ne, meluoju. Meluoju net ne 18. Palauk. Kai man buvo 25 metų, po 20 metų jis man paskambino pasveikinti su gimtadieniu. Ir 27 metų ar 26 aš nuvažiavau pas į Izraelį. Ir mes tada po 22 ar 21 metų nesimatymo pasimatėm. Ir man labai liūdna buvo, kai aš jam padavunau visą albumą ne, su nuotraukom. Beje, aš ir knygoje turbūt rašiau apie tai. Ir jisai ten verkė, ir aš verkiau. Ir kitą dieną aš jau mačiau, kad ant to albumo peleninė stovėjo ir jisai kratė pelinus. Nu, ir man taip buvo, nu man skaudėjo. Nu, ta prasme, man taip nemalonu buvo. O kaip tu išgyvenai tą, kai tau 5 metai buvo, atsimeni? Labai kažkaip nesureikšminau, tada labai paprastai išgyvenau. Nebuvo taip, kad man skaudėjo, kad išsiskyrė, nes jisai ir taip retai būdavo namuose. Tai jisai skraidydavo iš Kievo į Vilnių, iš Vilniaus į Kievo, nes turėjo ten verslą. Bet kai atsirado mano patėvis, tai aš atsimenu tą momentą, kai aš jau paprašiau, kad jis taptų mano tėvu. Tai ten irgi tokia jautri akimirka buvo. Ir viskas. Ir kažkaip taip, kaip sakant, su geru feidu buvo. Papasakok truputėlį, man šiaip labai įdomu, žinai, vat, to, ne, kaip čia, patėvė integracija ir inauguracija į tėčio, žinai, tą poziciją. Jo, aš kažkaip sakau, vat, atsimenu tą akimirką, kai pats sakau, tu mamai sakau, o gali Vladas būti mano tėvų? Tai sako, tai tu paklausk jo pas. Aš sakau, ten dėdė, gal galėtume būti mano tėčiu. Sakau, taip, bus. Nu, va, taip va. Bet čia prireikė laiko, aš turiu minėti iki to. Jo, nes mes kvailiodavom, žaisdavom su manim, mes gerai laiką leisdavom. Aišku, visko buvo mano gyvenime, bet jo, viskas taip sakau, savaime susiklosti, kad... Mm. Ir jo, kažkaip... Vėliau tie santykiai vairūs buvo. Dabar, tai ačiū Dievui, viskas gerai, bet visko buvo ten... Ir pykčių, ir neapykantos, iki meilės, ir sunku jam pačiam buvo, ir kartais yra su savim, bet čia jau jo tema. Jo, ir turbūt, nu, kiekvienas santykis yra, nu, kupinas, va, tų kalnelių, žinai, ir nuopolių. Taip. Bet aš jį myliu, priemu toks, koks jis yra, ir dėkoju, kad užaugino, nes, nu, nežinia, kas būtų buvo, jeigu dar būtų kitas žmogus. Mm. Jo, ir nu, šiaip labai labai faina, kad priimė iš tikrųjų į tą, žinai, kaip sūnų siek augino. Man atrodo, čia labai svarbus toks momentas, svarbus pripažinimas. Nes jis labai didžiuojasi manim, jisai ten visiem pasakoja ir man toks, nu, fainai, nu, ta prasme, kad aš jam svarbus esu, jisai, nu, mes tikrai kaip, vat, nėra tas santykis jau labai toks tamprus, labai super, bet aš jį gerbiu ir myliu ir jisai mane labai myli ir man tas yra faina, kad mes atrandam kažkokių bendrų. Jis dabar, pavyzdžiui, su mano sūnum žvejot važiuoja.
Ir man tas labai, nu va, dedukas su anūku važiuoja žvejot ant ledo. Su šlampa jie ten viską traukia, tas žuvis ten ir mokina kantriai viską. Ten man tas, žinant jo charakterį, tai man yra tas wow. Nu, tikrai labai, labai stipru ir labai jautru. Ok, fainai. Tavo paauglys ten. Kaip paauglys, kiek žinau, ten nebuvai labai geras mokinys, ar ne? Ne, absoliučiai. Nu, šiaip įdomu, gal kažkiek ir nuraminti reikia tos tėvus, kurių paaugliai irgi siautėja. Kaip ten toliau viskas išsirutuliuoja? Nežinau, kaip tėvai žiūrėjo į tą tavo tokią paauglystę, kur atrodo, turbūt ypatingai sunkiai suvaldomas dar, jeigu galbūt bipolinio kažkiek tas pasireiškimas buvo paauglystėje. Jo, supranti, kad vat kas įdomiausia, kad mokykloj tai aš toksai ir agresyvus, ir dėmesio trokštantis buvau. Ir to dėmesio gaudavau visais būdais, ten tarkim, neklausydamas mokytojų, blogai besimokydamas, nes gerai nesugebėjau, tai nu, kažkaip kitais būdais, supranti. Ir to dėmesio aš gaudavau per visur, nu, tiesiog garbėtrušką galbūt, aš dabar taip analizuodamas galvoju, bet mane labai išgelbėjo sportas iš tikrųjų. Aš labai aktyviai sportavau ir tas mane labai gelbėjo ir aš norėjau tapti kovotoju, aš galvojau, va, būsiu kovotojas ir lipsiu į ringą, ten kovosiu, ten viską. Bet, nu, čia dar tema, nes pakliuvau į tokią keistą organizaciją, apie kurią gal nereikėtų čia labai plėstis, bet jo, tas ir atsirado mano paauglystėje dabartinė mano žmona Vaida. Ir aš prieš ją norėjau būti irgi kietas. Bet ko aš nedariau, tai kategoriškai prieš buvau visus alkoholius, narkotikus ir cigaretės. Šitą tai man buvo viskas aišku. Čia ir paauglystėje? Jo, paauglystėje, jo. Aha. Aš nerūkiau, negėriau jokių narkotikų, sportas, viską. Ir tas mane labai išgelbėjo, nes buvo mano amžinatilis jau klasiokas, kuris man siūlė labai narkotikų. Einam repšys, sako, tu, sako, vėmy, tau orgazmas, tu nuvėmimo. Ten, jis man ten pasakojo, dabar jau jis amžinatilis, aišku. Bet kažkaip aš jau gundžiausi eit, ten pabandyto heroino, ten visko, ir bet kažkaip vat, nenuėjau. Kodėl? Nu, aš nežinau. Tai buvo kažkoks, aš manyčiau, tėvų gal auklėjimo pasiekmė, kad jie mane įtikino, kad to nereikia. Mm. Ir man buvo kieta, kad, nu šiaip, mano paauglystėje ir mano vaikystėje buvo kietas tas, ne, kas daugiau prie kompo turi laikų, o kas daugiau pristraukimų padaro. Mm. Ne tas, kas daugiau followerių turi, o kas greičiau nubėga. Kas ten kieme geriau pasirodo, ten, kas mušasi geriau. O tie va, turėjo autoritetą ir kietumą. Dabar kiti laikai, bet nu, yra kaip yra. To labai aišku buvo, kad tai kenks, ar ne? Nu, to tam pripažinimui dėl kitų dalykų. Taip. Kas iš to, kad pakaifuosi? Jo, nes jo, aš dabar va, daug tokių kaifuojančių, jau išlipusi iš to kaifo pažįstų žmonių. Ir jie yra mano herojai, beje. Ne tie, kurie ten daug laikų turi Instagram'e, ne tie, kurie ten žinomi, ten belen kaip, o tie, kurie lanko anoniminius susirinkimus. Ja. O tie yra mano herojai. Nuo širdžiai sakau. Nes jie iš tokio pragaro išlipė. Jo. Ir aš, bet prieš juos, nu, ta prasme, apie juos reikėtų rašyti knygas, apie juos filmus reikėtų statyti. Ir aš tokių žmonių ne vieną, ne du, ne tris pažįstu. Ir aš labai kažkaip, vat, jie mane įkvėpė. O ten tie, nežinau, ten socialiniai tinklai užlūžta ir labanat. Įdomu, vat, ir tavo santykis iš tikrųjų su socialiniais tinklais, aš, tu kalbė apie Instagramą, lyg naudotum, bet man ne, atrodo, tas nenaudotum. Instagram'e. Ne? Ir Facebook'o turiu puslapį, kurį administruoja mano žmona. Ja. Kodėl? Ai, nežinau, nežinau. Ir ten, buvo laikas, ar ne? Buvo, jo, jo. Supranti, aš kažkaip jau artėjant 40-mečiui savo, jau, kažkaip suprantu, kad nenoriu aš to dėmesio tiek daug, žinai. Nu, man kažkaip, nežinau, vat ir dabar į podcastą einu, galvoju, ką man to reikia. Nu, dabar, asme, nu, bet
galvoju, gal faina. Nu, visai kalbėsiu su jim, žinai. Bet man to dėmesio aš gaunu iš šeimos, iš spektaklių, iš žiūrovų, man va per akis. Jau, manau, subrendo tas vaikas, kuris buvo ten paauglys, ten vaikas vaikystėje, beje, mano vardas Michailas buvo. Aha. Jo, man pakeitė vardas 7 metų. Nes kai rusai išėjo, tai buvo tas vadinamas patyčios. Tai man pakeitė vardą MM. Tai čia 7 metų, palauk, tai pirmoje klasėje? Jo, ne? Kažkur pirmoje, nu, tarp 6-7 metų tam. Aha. Tai man pakeitė vardą. Tiksliau, aš pas labai prašiau, kad man pakeistų ir man pakeitė vardą. Yes. Tai va, tai apie ką mes... Ai, kad man tiek dėmesio jau matyti nereikia. Sportas, pakalbėkime gal truputėlį apie sportą, nes tu pasakėjai, kad sportas tave išgelbėjo. Kas, nu, be to, kad tai aišku labai aiškiai nukreipia tavo dėmesį, ką dar tavo sportas duodavo ir galbūt dar vis dar duoda gyvenime? Žinai, aš gal... Šiaip, aš žinau savo vieną savybę, kurią labai vertinu savyje, tai imlumą. Mm-hmm. Aš esu viskam labai imlus. Aš ką pradedu, man iškart sektis, labai stipriai sektis. Paskui, aišku, sustoja kažkur, mm-hmm. paskui po truputėlį vis tiek kyla. Bet aš daugmaž kiekvienoj sporto šakoj aš buvau labai imlus. Ir aišku, žiūrėdamas Bruce Lee, tais laikais nebuvo nei internetų, nieko, nei podcastų, nei YouTube'ų, nieko. Ta prasme, kažkur išgirdau, kad Bruce'as Lee 6 valandas į dieną sportuoja. Kacink. 5 ryto jau bėgioju stadione. Einu į pamokas, po pamokų treniruotę vieną ten. Po treniruotės pavalgau ten, pravedu treniruotės kitą treniruotę. Mm. Nu ir man to reikia. Ir ką aš per tą sportą iššūkdžiau, tai savyje tokia geležinė valia. Nu ir patėvė dėka irgi, aš mačiau, kad jis valingas, mačiau, kaip jis ir rūkyt metė ir ten kitų dalykų. Tai va ta valia tai išsiugdžiau per sportą. Tai čia man atrodo toks didžiausias privalumas man. Nu ten lankstumas, tos fizinės savybės, jos tai yra, tai jų nėra, tai žinai. Bet tokio charakterio savybės, tai valia, užsispyrimą tokį, atkaklumą gal sakyčiau, užsispyrimą. O tu dabar sportuoji? Jo. Bet nebe tiek daug. Ne. Valandą maksimum į dieną. Žinai, man labai įdomu iš tos pusės, kad nu, tas toks, žinai, maniekiškumas, maniekiškas nuėjimas, jisai nu, kažkiek yra būdingas mūsų kultūrai. Nu, tarsi siekiamybė būti truputėlį maniaku, žinai, ir ten ar sporte, ar dar kažkur. Ir aš turiu vieną citatą pažymėtą. Didybės manija užkopė į patį zenitą, čia iš knygos ir beje apie sportą. Žmonėms aplink mane atrodė, kad darau galybę niekam nereikalingų dalykų, o mano energija yra nesibaiginti. Šiandien jie manytų kitaip. Beprotiški energijos proveržiai, vos kelios miego valandos ir inirtingas nyris į vieną veiklą yra pirmas signalas, kad liga stovi prie durų. Man taip įdomu, kaip to nesumaišyti su tuo tokiu, žinai, kultūriniu maniekizmu. Mm. Gal tu gali, nu, šiek tiek plačiau papasakoti, an kiek tai yra maniekiška, nes gal man taip tik atrodo, žinai, kad, ai, nu, tai čia... Visi dabar žinai, tai daro. Man tas 158% įsitikinimas, kad aš tai galiu, vat, pavyzdžiui, buvo manija šachmatai, ne? Mm-hmm. Nu, tau, aš didmeistriu kaip minimum turiu tapti. Ir žinai, ir kaip mano gydytojas sako, Mariau, sako, žinai, kiti tik šneka, tu darai. Tai jinai netikėjo, kad knyga išeis, ten daug dalykų netikėjo, kad aš padarysiu, bet sako, nu repšinu. Nu sako, tu pasakai, tu padarai. Tai, bet kiti jo, kiti yra, kad tik šneka. O kaip atskirta, tai liga, tiesiog kažkokios mažos valstybės kompleksas, gal taip pavadinkim. Nu, kai žinai, kai tu turi kažko pasiekti. Bet čia yra dar kita problema, man atrodo, apie kurią galėsim irgi pakalbėti. Tai aš sakyčiau, jeigu tau trukdo gyvent, tavo veiklai pagrindiniai trukdo. Jeigu tu, tarkim, nežinau, dirbdamas buhalteriu, tu
tu negali susikaupti ir rimti, man atrodo, čia jau kažkur arti to sutrikimo. Bet jeigu yra hobis, tai kaip hobis, tai viskas tvarkoja, bet jeigu hobis trukdo darbui, aš manau, tai reikėtų sunerimti. Bet yra dar, žinai, toks posakis, jeigu hobis trukdo darbui, reikia keisti darbą. Ar čia ta tema, kurią noriu pakalbėti? Ne, ne. Ta tema, kad tu turi būti sėkmingas, man atrodo, čia toks influencerių reikalas irgi yra, žinai. Tų Instagramų ir Facebookų reikalas. Kad paprastas žmogusgi, jis atsidaro Instagramą, žiūri, o jisai tenais Kanaruose sėdi, o aš sėdžiu Palangoje. Jisai sėdi tenais, o aš ne, jisai valgo tą, jisai su tuo, jie taip visi smagiai laiką leidžia, kažkur kažką daro, o aš nieko nedarau. Tai tada ir žmogus paprastas pra save menkinti, žinai. O kad visi paprastai gyvena, kad tai nieks apie tai nesusimąsti. Mm. Ir kad tas, kas paprastai gyvena, nu ir nekelia nieko. Ne. Ir tu matai tik tuos, kurie visi taip, Kanaruose. Taip, taip, taip. Ir šiaip aš galvoju, bet aš dar vieną priežastį, dėl ko aš susimušiau, o kam? Nu, aš dabar, gerai, nu, aš nesu šventas, tik toką turiu. Bet aš į tik toką senu savo video įkėliau, kurie ten sulaukė daug dėmesio ir peržiūrų. Okay. Bet aš paskui galvojau, kam? Nu, vat kam? Ir aš savo sakau, kam tu keli, kam to reikia? Nu, vat ką tai pakeis? Yra ir yra, nu, ta prasme, tai yra, nėra ir nėra, nieks nežino, bet, nu, aš nežinau. Čia laikinis žmogus turbūt turi turėti tą vizitinę kažkokią kortelę socialinės tinklos. Nežinau. Nu, aš irgi nežinau. Aš nesmerkiu, kurie turi, bet ir, nu, bet ir nėra taip, kad aš neturiu, aš kitą. Nu, nežinau. Jo, čia įdomu, labai lengva kaip ir teisinti, kad nu, tavo asmeniniam prekė ženklui. Čia, nu, ja, nu, tarkim, tu esi aktorius, ar ne? Nu, taip, taip, tu turi mokės savo parduodą. Jo, jo, ir taip toliau. Ir, bet jo, labai labai tas lyderiba, nes vis tiek tu net kurdamas turini, nu, keldamas ar ten dar kažką, tu vis tiek turi įsijungti. Ir taip. Ten tie algoritmai, nu, taip gerai veikia. Taip, tik įsijungi ir jau, nors ja, paskroni. Bet kas įdomu, toliau. Žinai, nueini pas dantistą, pas stomatologą, grįžti ir tik to, kas tavo grežia, jau dantistą, tik to. Nu, į baseiną ten apie blazdynų, žinai, aš vėl reklamą. Nu, gal nieko. Grįžti jau ten tik tokį, visi plaukia, žinai. Nors aš neturiu išmanaus telefoną, aš mano Nokia, žinai. Ir vis tiek metą. O, oh, wow. Jo. Turėjau meni, kad tu įsijungi kompą, ne, ir kažkaip ten... Planšetė, pas mane planšetė yra. Įsijungiu planšetę ir žiūriu, plaukia visi tik tokį, žinai. Ten kažką tai... Nu, kažkaip keistai. yra to, tikrai. Aš dar galvoju, gal pakeliaujam po iš tavo paauglystės jau į tavo tą tapimą aktorium. Pasakau truputėlį, kaip tu galiausiai, nu, nes kaip paauglys, ten mokykla baigėjai, turbūt nelabai ne gerai, ne, nežinau, kaip baigėjai. Labai, labai net blogai. Ir va tam taške, kas tau buvo, nu, kuo tu būsi? Aš norėjau būti fizinio lavinimo mokytoju. Ne, aš norėjau būti aktorium, bet į aktorinį neišdrįsau stot, nes nu galvoju, nu ką žinau ten. Buvo toks, kad tie aktoriai gal iš vis nieko gero neuždirba, gal čia tas... Ne, to nebuvo, bet ta prasme, aš nežinau, kad jeigu nori būti aktorium, tai reikia į teatrą, teatre vaidinti. Yeah. Aš galvoju, nu, aktorius ten į kiną paima ir filmuojas ten ir viskas. Kaip ten viskas vyksta, aš nežinau. Tai jokius spektaklius aš nieko nevaikščiau, nieko tikrai nesidomėjau, man neįdomu buvo. Ir kažkaip sportavau tuo metu gimnastiką pas tokį trenerį amžinatilsį Viktorą Šurpiką, kuris beje irgi žuvo Kreto šiais metais, kas yra labai liūdna. Labai geras treneris buvo. Ir jisai... Sako, va, Mariau, yra toks operhausė, bus spektaklis, skrajojantis Olandas, reikia akrobatų ten. Nori? Nu, noriu, žinai, pakvietė. Ir aš tam užlipau į tą sceną ir aš atsimenu tos kopečius, tos vyrvės, viskas laipė. Ten reikėjo saugot žmonės, aš toks ypatingas jaučiausi. Ir labai norėjau įvykdyti režisieriaus visus
pastabas, žinai, jisai sako, ten reikia tą, reikia spėti greičiau, viską tu darai, širai darai, režisierius pagiria, va, akrobatai, tu galvoji, tave gyrė, ne akrobatai, mūsų ten aštuoni buvo, bet galvoji, kad tau vienam sako, tave vieną gyrė. Tai jo, mane tas užkabino ir šiaip man tas laukimas tarp antras veiksmas, ten buvo chorai, dainavo moterų, vyrų choras, reikėdavo laukti. Ir aš taip gerai leisdavau laiką, žiūrėdavau, kaip jie dainuoja, nu, atlieka tam Wagnerio, tam tikras operos dalis. Aš žiūrėdavau, tai koridoriuose trindavau, man labai smagu buvo. Ir aš tada pajutau tą teatro skonį ir nusprendžiau, kad reikia, supratau, kad pasidomėjau tada, kad aktorius yra ir teatre turi vaidinti. Ir tada stojau. Tai tavo pirma profesija ir buvo į teatrą, tu stojai? Ne, į kūno kultūrą. Aš buvau įstojęs. Ai, aha. Dar ir perstojai? Jo, perstojai. Jo, pedagoginis tuo metu buvo Vilniaus pedagoginis universitetas prie upės, kur yra dabar kolegija, man atrodo. Mm. Sunku buvo sprendimą tą priimti? Perstok? Mm. Ne. Tik baisu buvo, žinai, galvojau, dar iki galo savim netikėjau, galvojau, va, įstosiu į aktorinį, o jeigu man nesiseks ir mane išmes iš ten, kokia gėda bus prieš pažįstamus, prieš draugus, va, tas mane labiausiai gazdina. Mm, įdomu, ar yra kažkokia, nu, tokia atranka, pagal ką nusprendžia ta pirminė tokia, taip, žinau, taip, kad ar turi potencialą tapti aktorium ar ne. Jo, bet maža to, kad tu, nu, aš žinau, kad gali ten, aš, pavyzdžiui, pirmą įspūdį labai gerą padaryti, ne? O va tą įspūdį išlaikyti, ko man ir nepavyko išlaikyti per visus mokslo metus, tas mane dar labiau smūgdė ir dar liga, ir apie kurią toj turbūt kalbėsim. Tas mane dar labiau smūgdė ir man buvo ten sunku ir aš tikrai galvojau, kad mane išmes ir tas gazino ir, nu, žodžiu, psichologiškai buvo man kažkaip ten nesijaučiau komfortabiliai. Mm. Gerai, pakalbėkime truputėlį tada apie ligą. Nes tavo, aš taip, nu, man tai yra ta tavo pradėk iš naujo istorija, žinai, kai tu pats supranti, nu, kas tau yra, ir staiga gauni atsakymus su daug klausimų, kurie turbūt buvo iškilę kažkada tavo ankstesnėje gyvenimo eigoje. Kada tu jau sužinojai? Nu, vat kada buvo ta tokia diagnozė, bipolinis sutrikimas? Tai 2014 ar 15 metais, čia prieš 10 gerų metų, jo. Mhm. Tai iki 30-ties tu kaip ir gyvenai su tuo nežinojimas, kad tą turi. Jo. Ar 2016, nesvarbu. Jo, nu, man atrodo, kad 2015 knygą gal tu minėjai. Jo. Nu, ta prasme, man palengvėjo, kai aš sužinojau, kas su manim vyksta, nes aš, ta prasme, nežinojau, kas darosi, kas ir kaip. Nes jaučiausi tai blogai, tai gerai, tai galvojau, aš gi vakar gerai jaučiausi, kas dabar yra, tu spaudi save, bandai gauti tą savo gerą nuotaiką, užbūsint save, žinai, kaip mėgsta sakyti visi. Ir tau nepavyksta, ir tada ir vaidin nuo to sunkiau pasidaro, ir viską nuo to sunkiau daryt. Bet kai man pasakė, tai kažkaip palengvėjo. Tada prasidėjo mano, prasidėjo viskas iš naujo. Mm. Ja, bet jo, nuo to momento prasidėjo viskas iš naujo. Ir tas prasidėjimas iš naujo tas tokiais keliais etapais vyko. Čia beje Marius knyga, kurią mūsų laidos redaktorius sakė, vienu prisėdimu tiesiog perskaitė, labai įdomi buvo. Sveiki, aš Heraklis ir aš esu bipolikas. Mano gyvenimas panašus į greitą traukinį. Viena jo stotelė dangus, kita bedugnė. Viena mano diena kupina euforijos, pergalių ir didelių siekių. Kita atsiliukina liudesys, pabėga svajonės, nori įsislėptis nuo visų tamsiame kambary ar užsikloti galvą ant klodė. Nepasitikėjimas savimi apsigyvena kiekvienoje kūno lastelėje, o galvoje gimsta siaubingos mintis apie tai, kad geriau iš vis nebūti. Tau vat tokios mintis ir anksčiau jau būdavo pažįstamas, ne? Jo. Kada tau prasidėjo šitas, kada atsimenintų, kad prasidėjo? Pirmas mano toks bandymas, čia irgi ne paslaptis, tai toks jau rimtesnis suicidinis bandymas buvo 8 metų. Mm.
Jo, tada lindau į spintą, bandžiau ten kažką ten savo pasidaryti. Tada mane ta mintis pradėjo persekėti per visą gyvenimą. Iki to momento, kai jau 30 ar 31 jau, tai rimtai bandžiau jau atsikratyti savim iš šio pasaulio. Visokių minčių buvo, kad tu ten toks, tu anoks, ten prasidėjo dar balsai galvoj, nes turėjau dar tokį bonusą kaip šizoafektinį sutrikimą prie to bipolinio. Tai jo. Pasakau truputėlį apie tos balsus. Man labai įdomu, nes čia aš irgi taip, aš apie tai skaitydama, žinai, vis galvoju, kad nu, dalį kažkokią, žinai, tų išgyvenimų, nu, mes visi patiriam per savo gyvenimą, tik tai jie galbūt yra nu, visai netokie stiprus. Ir man tai, aš net galvoju, kokia, kur yra ta linija, žinai, kur apibrėžia diagnozę. Ir apie tos balsus tu pasakai. Nu, aš turiu meni, kad mes visi turim kažkokį tai vidinį balsą, su kuriuo nuolat šnekamės. Žinai, aš ir dabar laidą vedu ir galvoju, aha, nepamiršk Marius paklausti to. Žinai, ten. Bet žinai, tas balsas, jisai toksai grubus ir įsakmus pasidaro. Jisai įsakmus, jis tau liepia daryti. Ir ten, pavyzdžiui, tai jeigu nepadarysi, bus taip ir taip, tu vis tiek ten tau tas ir tas atsitiks, dabar eini ten, padarai tą, nes tu toks yra, nu, jis tai žemina, nu, bent jau man tai buvo. Mm. Ir man spektaklio metu būdavo su tais balsais, aš ir dabar nenoriu čia kažkai aukos pozicijoje, žinai, būt, bet, nu, tai buvo su manim. Mm. Bet dabar taip jau seniai nėra ir esu beveik įsitikinęs, kad galbūt ir nebus. Jeigu aš gyvensiu, kaip dabar gyvenu. Mm. Tai va, tai sunku. Ir tu praėjai galvoti, ta prasme, tu praėjai savo daug klausimų kel. Ir tu besąlygiškai klausai to balso. Ir besąlygiškai tu, ir ta prasme, maksimaliai jam priešinės, ir bet kai jam pasiduodė, va, buvo tokio epizodų, kai tiesiog jo, atsidūriau ten, kur turėjau atsidūrti. Papasakot truputėlį. Nuo pat pradžių, nu, turiu meni, kaip tai vyko, kad tu tenai atsidūrėjai? Ir... Nu, taip prasidėjo balsai, prasidėjo ta psichozė. Aš pradėjau žalot save. Išdaužiau namus, išvarčiau namus, išlaužiau spintas visas, viską. Tada mane išvežė po kelių, kalbėjau ten su savim, su dievais, ten su visais, ką girdėjau, su to ir kalbėjau. Mm. Sėdėjau balkone, rūkėjau cigaretę po cigaretės, naktim nemiegojau, išdžiuvo burna, ten viskas. Nu, buvo labai tamsus periodas. Tada mane išvežė paguldė. Nežinau, aš manau, kad kažkur mėnesį gulėjau, bet žmona sakė, kad ne. Tai, nes aš... čia apie trečią gulėjimą. Nes aš perskaičiau karą ir tai, kad ten Orvelą visą perskaičiau, viską ten. Va tai va, čia, žinai, aha, kai skaičiau daug. Okay. Jo, bet čia ne tame esmė. Esmė tame, kad kai išėjau, antrą kartą Gdanskė pridirbau nesąmonių. Atsidūriau ten reanimacijoje, mane išgelbėjo žmogus, kuriam, jeigu žiūri šitą podcastą, aš jam labai noriu padėkoti, kad mane išgelbėjo. Nežinau, vardą galima sakyti, negalima. Galima. Galima? Elžbieta Latėnaitė. Jo, tai jai didžiausias nusilenkimas. Nes jinai mane rado gulinti viešbučio kambarį. Mane išvežė į reanimaciją. Aš jam pragulėjau, nežinau, kiek savaitę. Atsibūdau, jau ten ir mama buvo atvažiavusi, ir brolis buvo atvažiavęs. Ir aš prie kateterių ten prijungtas buvau. Ir dar sugebėjau rašinėti Facebook'o postus, kai atsibūdau jau. Ten dar Šventasis išėjo, man atrodo, filmas tuo metu. Ir aš ten postai maždaug buvo tokie... Tuo prisiminsiu. Jūs geriat pigualų kobrą, bet ten jūs mašai
Ten tokie, ne, aš nesugebėjau tiesiog paspausti į raidės. Kai yra geras vynas šalia jūs, ai, kai yra geras vynas šalia jūs vertinat pigiausią alų kobrą, kažką tokio. Aha. Apie šventąją aš turėjau minę. Ir aš taip padėdavau telefoną ir mama, kas ten tam Facebook'e rašinėjo, ten visi ten paklaikė buvo. Tai brolis sėdėjo trynė paskui tas visas mano postas. Bet kažkur yra išsaugotas ar pas Vaidą, ar nežinau. Nu, ten baisu buvo. Ir atsimenu, atėjo kunigas į palatą reanimacijos ir aš jam sakau, va, lenkiškai, nes tai buvo gdanskiai veiksmas vyko. Aš sakau, norėčiau su jumis pakalbėti, sakau, neturiu ką su jam kalbėti ir išėjo. O. Ir aš tada labai supikau ant bažnyčios ir aš, ta prasme, kad kaip taip pasielgė su manim ir taip toliau. Atvėliau mano tikėjimą reabilitavo Lietuvoj, viskas gerai, apie tikėjimą irgi turbūt norėsi pašnekėti. Tai va, tokie mano nuotykiai buvo su psichikos mano kelionė tokia. Tada mane vežė į psichiatrinę, aš iš ten Gdanskį. Kažkokį ten išrašė leidimą, kad galima mane transportuoti mano šeima, su manim išnekėjo psichiatrai kažką ten. Ir tada mane ilgai vežė per visą Lenkiją, per brolį su mama ir su brolio draugė. Nu ir paguldė dar kartelį Lietuvoj. Pagulėjau aš čia. Ir maždaug taip. Ir dar trečią kartą gulėjau. Jo. Kaip tu atsimeni patį laiką psichiatriniai ligoniniai? Nu, žinai, kaip buvo, kad aš atėjau, paguldė mane ir aš su visais kalbėjau. Aš, ta prasme, su visais. Ir apie Dievą, ir apie filosofiją. Ir aš paskui pradėjau sveikti, po truputėlį jau grįžinėti, su manim kalbėjasi psichologai, psichiatrai. Ir aš žiūriu, kad nu, jie labai nusišnekinėt man. Nu, ta prasme, aš ant vienos bangos, bet paskui atslūgo tą bangą ir aš pradėjau toks, o, ką jie šneka. Nes, jo, buvo ten ir jokingų tokių atsitikimų, bet ir tada aš supratau, kad nu reikia kažką keisti savo gyvenimą. Mm. Jo. O ką reikia keisti? Kas buvo, nu, apart to, kad tu suvokė, ne, kaip ta liga, kas per dalykas yra, bet ar buvo iš tikrųjų ir kažkokių stimuliatorių, kurie, nežinau, nu, neturėminiai būtinai fiziniai stimuliatoriai, galbūt psichologiniai kažkokie stimuliatoriai, kurie tave atvesdavo į tas būsenas? Šiaip apie bipolinį, nu, galima turbūt irgi paminėti, kas man buvo labai įdomu, ar kai tu, kaip čia pasakyti, kai tu sergi bipoliniu sutrikimu, ar yra ir normali būsena, ir kartais tu patenki į maniakinę, ir kartais į tą depresinę būseną, ar tu realiai visada esi, arba kylantis, užkilęs, arba... Jo, nu, supranti, vat, gydytai vat to ir nori, kad būtų per vidurį, mhm. Kad nebūtų, yra pavojingiausia, kai tu labai užkyli, mano atveju. Mhm. Tada tu, aš konkrečiai, darai nesąmonės. Prisiplanuoji ten kažką, tai viską ten sugalvoji, tada... Atrodo, kad gali pasaulyje. Jo, kad nuvers kalnus tokius, kad, žinai, Everestas palyginus, čia, žinai, nieko nereiškia. Va tas yra blogiausia. Bet per vidurį būna ir per vidurį. Mhm. Bet vis tiek žmogus, tu vaikštai, tu galvoji labai daug. Bet aš žinau, nu, tu irgi, tu visi galvoja daug. Nėra taip, kad tu eini tušę galvą, taip. Mhm. Tu galvoji ir tos mintys tokios jos sodrios, jos tokios pilnos, tu ką nors sugalvoji ir vykdai tą. Nėra, kad tu šiaip tušiai. Mhm. Nu, tai va tas ir baisiausia, man atrodo. Ar tu dabar, kai jau esi pažįstamas su ta liga, tu gali identifikuoti? Nu, tu tarsi vis tiek turi stebėti labai save. Aš taip įsivaizduoju. Ar tu gali, pavyzdžiui, identifikuoti, va šiuo metu, kur aš esu, nežinau, nu, tarkim, kad tai yra tokia skalė, sinusoidė, ne, kur tu esi šiuo metu? Šiuo metu? Mhm. Podcast'e pastatė. Ne, šiuo metu
aš jaučiu, žinai, kada man, kada aš užkylu, tikrai jaučiu. Ir tada nieko neplanuoju, nieko stengiuosi nepirkt. Ir žinau, jeigu aš dubėjau, kad jinai baigsis. Ta prasme, čia yra toks geras treniruotė, gera tokia su savim. Jo. Ir šiaip, ta liga man padėjo pažinti save. Žinai, yra... kaip čia tau pasakyti, dabar suformuoju. tai nėra mirtina liga, bet jinai kartu yra labai pavojinga. Ir mirtina. Daug kas nusižudo dėl to, kad ir balsai, ir skolos gali būti, žinai. Ir, vat, ir šiaip, žmogus išpratėjęs, jisai... Vat kaip ir tavo tam pažįstamų, sako, neprasidėk su jais bipolikos. Tai yra tame tiesos, nes su jais sunku. Ypač kas šeimoje gyvena, tai ir mato, kaip žmogus kenčia, ir, arba kai nesupranta, kas su juo vyksta, galvoja, kad čia charakteris, o čia ne charakteris, čia liga. Jo, aš tikrųjų skaitinėjau šiek tiek tavo knygą, aš jos neskaičiau, čia Judita, mano žmona, jinai vat ją skaitė. Taip jau nuo viršelio iki viršelio, bet vis tiek aš pavarčiau keletą vietų, paskaitinėjau ir aš galvoju, kad vat tavo žmonos, iš tikrųjų, nu, visų pirma, tai nuostabų darbą padarė, jinai ir daro turbūt su tavim būdama, ypač kai tai būna tie sunkus periodai. Tai tikiu, kad tai yra labai labai tokio, nežinau, irgi darbas sim turbūt reikalaujantis darbas būti su tokiu žmogu. Bet grįžtant prie tos situacijos, aš kaip tik norėjau paklausti vat, apie tai, ką tu galbūt norėtum pasakyti tiem žmonėm, kuriems tenka dirbti su žmonėm, kurie yra kaip tu, kurie turi bipolinį sutrikimą, ką reikėtų turėti omeny, žinai, nu, vat, į ką įskaičiuoti, kaip elgtis galbūt, kuris sąmoningas žmogus, ar ne, jis žino, kad sąmoningai pasirenka dirbti, tarkim, nu, nebūtinai su aktoriu, galbūt kažkoj, nu, tarkim, marketingistas yra kažkoks kitas žmogus, su kuriuo tu dirbi ir kur tu žinai, kad jis yra linkęs, sakykim, arba turi ne polinkį, bet turi realiai tą sutrikimą, ką jis turėtų, apie ką pagalvoti, ką jis skaičiuoti. Nu, čia geras ir sunkus klausimas, čia labai, matai, kiekvienas atvejis, man atrodo, labai individualus yra. Nėra, kad, žinai, vieno viską pamatuosi ir čia nėra tokios, man atrodo, formulės, čia labai individualu. Matai, tas yra tavo charakteris plus liga, žinai, ir jie kažkokie abu sudaro tavo elgseną, jie akumuliuoja, galima taip sakyti. Tai čia labai individualu, bet šiaip tai, man atrodo, kad... Žinai, man pasisekė. Nu, dėl to, kad aš dirbu tokį darbą, jis man leidžia apie tai kalbėti. Bet koks marketingistas, gal jisai arba mokytojas, arba kad irgys, jis gal turėtų privert burną ir apie tai patylėti. Nu, aš nežinau. Čia nu, tu... jo, čia sunkus klausimas, nes vėlgi, žinai, tada tu ten, žinai, sakys, kas čia per šizikas, žinai, neįpalnas jo susitarti. Ir tada jie atleisi iš darbo, jo. O jeigu pasakysi, irgi sakysi, o ne, jis pavojinga, žinai, o jeigu jis klaidų pridarys, o jeigu jis šitą padarys, o jeigu jis klientus baidys, ir taip toliau. Tai negali ir diskriminuoti žmogaus, bet... Bet, žinai, man atrodo, svarbu yra, kad pat žmogus norėtų sveikti. Kad nebūtų aukos pozicijoje ir norėtų sveikti. Nes yra toksai, ai, mane šia gailisi, aš kitoks truputėlį, žinai, kažkaip tai, gal aš čia toliau taip pat. Kai nustosi save gailėt, nu, nes aš prisipažįstu, man tai buvo. Nes aš jaučiausi truputėlį kitoks, truputėlį ten, žinai, kažkaip tai. Ir dabar jau senokai taip aš galvojau, ką man reikia, aš sveikas jaunas vyras, aš turiu vaikų, šeimą, aš turėčiau dirbti, uždirbti ir džiaugtis to, ką turiu. Tai man turėtų būti svarbiau, negu mano ten kažkokie tai savęs gailėjimais ir
Beje, žinai, tuo laikotarpiu aš tiek e-mailų prisidariau. Jo, ten. Belen kokių ten, nu, aš dabar jų nesakysiu, nes žmonės gal pradės rašinėti, bet man ateina jūsų e-mailas dabar toksai ir toksai. Ir kiekvieną dieną, jų gal 10-15 pasidariau, žinok. Nu 15 gal ne, bet 10 tikrai pasidariau. O kam tu tą pasidarei? Nu, nes kažkoks aš galvoju, o gal aš vat panašus į tą ir aš norėčiau tokį ir e-mailą turėti kokį, žinai, nežinau. Dabar paprastą susikūriau, paprastą, normalų savo vardą. Vardas pavardė. Tai, vardas pavardė ir viskas. Ne, ten, žinai, ten, nu, žodžiu, gal nesakysiu aš kokie tie e-mailai, bet va, kur Judita, ne, tavo žmona, jinai man siuntė turbūt. Taip. Nu, matė turbūt. Ai, aš nemačiau, kokio adresą siuntė, nemačiau. Galėsiu pasižiūrėti. Pasijauti. Geras. Tu minėjai šiek tiek, kad jauteisi kitoks. Ir aš net nebijoju, nu, kad tu turėjai, turbūt tavo aplinkoje nebuvo kitų, kas turėtų, ar ne, panašų. Ar... Ne, ne. Ar tai kitoks, nes, nu, kaip minėjai, yra tie maniakiniai periodai, kuriais, nu, tu daug galingesnis, daug stipresnis, daug daugiau galintis pasijauti. Kaip tau pavyko tą savo ego suvaldyti? Ir aš sprendžiu, kad pavyko iš to, kad tu dabar, žinai, sakai, kad, ai, nu, kam tie Instagramai, nu, ir taip toliau, nu, nėra svarbu, man nereikia to pripažinimo garbės, bet tada tai aš net nebijoju, kad reikėjo. Jo. Nu, aš dabar galvoju, ar tas mano kuklumas irgi nėra išdidumas, žinai, kažkuria prasme. Nu, aš taip pradedu, nežinau, man daug ką tikėjimas atvėrė, kai, žinai, nu, aš čia nesu propaguotojas ir, ar kažkaip tai, bet pakalbėkime apie tikėjimą. Jo, galim drąsiai. Papasakok, tiesiog, kaip apskritai tikėjimas atėjo į tavo gyvenimą. Ir tu minėjai tą Gdansko epizodą, kai jis atitrūko, tai iki tol koks buvo tavo santykis? Iki tol toksai abejojau, taip ar ne, taip, o po Gdansko tai buvo viskas, užkasiau, palaidojau ir net nepalaišiau. Mhm. Tegul ten ta žemė, žinai, būna sausa visą laiką ir nieks ten joje nedyksta. Bet, žinai, atsitinka taip gyvenime, kad tu atsiduri tokiose aplinkybėse, tokioje vietoje, ten, kur turi atsidurti. Mhm. Ir aš tikiu, kad nieko gyvenime nevyksta šiaip. Kad viskas vyksta taip, kaip turi būti. Jeigu tu dar pasiduodi, tu dar gyvenimui, o ne blokuoji dalykus, tai aš atsidūriau reabilitacijos centre, ne kaip priklausomas žmogus, bet kaip svečias. Mhm. Svečio teisėm. Pas Kestutį Dvarecką. Aš jau kažkam pasakau, bet... Ir aš pradėjau su juo šnekėti kažką, tai ir einu redaktorių klausiau, tai kur tas kunigas, apie kurį... Tai va, jisai. Ant Kestučio. Jisai kunigas, sakau. Tai jo. Sakau, jisai tą reabilitacijos centrą čia laiko. Nu taip. Ir aš tada... Man davė žurnalisto rolę, aš kalbėjau su priklausomai žmonė, kurie ten gydėsi. Ir aš galvau, eik tu savo, tu iš tokio išlipai, ta prasme, tikėjimo pagalba, vat, tu 12 žingsnių, tie susirinkimai, anoniminiai grupės. Ir visi sako, vat, su tikėjimo Dievo pagalba aš tą padariau, Dievo pagalba aš tą padariau. Ir aš išeinu iš to reabilitacijos centro ir galvoju, nu tai jo, kas man trukdo tai daryti? Tiesiog imk ir daryk. Ir žinai, aš suprantu, dabar šio laikiniai žmonės nekenčia bažnyčios. Ir aš manau, kartais netiki nei Dievą, nei Jėzų, matyti, jie turi tam pagrindo, aš neturiu tam, dabar neturiu tam pagrindo. Nes aš matau tame didelį jėgą ir didelį daug šviesos aš tame matau. Man. Mhm. Aš, nu... Ir jo, aš išėjau iš to reabilitacijos centro ir sakau, po kokio mėnesio gal aš mašiau daug apie tai ir žmonės, sakau, eisim į bažnyčią ir vaikštom. Aišku, dabar per tos darbus aišku, kvailas pasiteisinimas, bet jo, rečiau tenka nueiti.
bet labai laukiu, kai viskas aprims ir aš grįšiu ir sekmenys tiesiog vaikščiosiu, susitikinėsiu savo dvasios tėvų ir ir jo, tai va, tai toks mano kelias. Ar tu, koks tavo bendrai požiūris, sakykime, žmonės, kurie turi, galbūt tik kitų dievų, nežinau, arba, žinai, yra tie patys musulmonai, kurie irgi ir taip, Jėzų, žinai, tiki, jo. Bet jo, pas jos ten ir Muhamedas yra. Žinai. Jo, jo, aš esu maksimaliai, ta prasme, kiekvienas renkamės pagal savo išsilavinimą, pagal savo auklėjimą, pagal savo tradicijas, pagal savo požiūrius, pagal savo perskaitytas knygas, pagal savo įsitikinimus. Ne? Mm-hmm. Aš negaliu gailis tavo į galvą ir sakyti, dabar valgysi morkas, nes morkos žiauri. Tik morkos yra pats geriausias produktas. Nu, ašgi negaliu tai pasakyti. Arba, nu, kiekvienas renka savai. Mm-hmm. Ir aš nieko blogo tame nematau. Man atrodo, blogiau yra, kai žmogus abejingas yra, ir, žinai, toks nei šiltas, nei šaltas. Mm. Ir kai netiki, kad apskritai yra kažkas taip. Didingesnio, kažkas aukštesnio. Žinai, yra toksai įdomus pasakojimas apie du draugus. Vienas ateistas, kitas tikintis. Nežinai? Ne. Kai tas ateistas sako, nėra jokio dievo, kaip žemė pati atsirado, čia niekas jos nesukūrė, pati buvo tas sprogimas, jinai pati. Nu ir tas tikintis atneša jam tam draugui paveikslą, tokį gražiai nutapytą, padovanoja, sako, wow, koks paveikslas, kas jį nutapė? Sako, niekas nenutapė. Sako, kaip tai niekas, žiūrėk, kokius detalės čia, sako, nutapyta, čia šešėlį krenta, kokie potėpiai. Ne, tai vat aš ėjau, gulė drobę, išverčiau dažus, netyčiai vat susidėliojo. Tai man šitas toks gražus pasakojimas labai kažkaip sudėliojo daug į vietas. Tai vat tai va. Tikrai man, aš taip galvoju, viena turbūt... Irgi citata iš tokios, aš labiau dabar, kaip paskutinius gal 10 metų daugiau verslo literatūrą, aš nekažką skaitau, bet buvo viena knyga parašyta, nu, tokio labai labai rimto verslinko, jinai yra principai, vadinasi, ir jisai, nu, kalba ten, jis yra šiaip investuotojas, ten vienas iš 100 turtingiausių pasaulyje žmonių ir ten sukūrė savo investicinį fondą, kuris yra didžiausias, žinai, fondas ir taip toliau ir panašiai. Žodžiu, didžiulis verslininkas ir ekonomikos patarėjas ten JAV prezidentą ar kažkas tokio, tai bent jau kažkurio metu buvo. Ir jisai rašo, nu, tipo, apie visatą, apie tą visą, žinai, kažko jėgą, kuris jisai sako, nu, aš negaliu to įvardinti, sako, vieni tai vardina dievu, bet sako, nu, ir ten daug principų apie tai pasako, vienas iš jų, kuris man labai strigęs yra, tai, kad sako, nu, visatai tai, nu, vat, kas, nu, tarkim, mes dievu, žinai, ar ten kaip bepavadintumėm, sako, nu, jinai optimizuoja ne individui, o visumai. Ir dėl to mes kartais sako, labai, nu, mes negalim paaiškinti, kodėl tam tikri dalykai įvyksta, ne, tai. Kažkas blogo tau atsitinka asmeniškai ir tu iš karto, nu, kodėl man tai turi atsitikti, tai, žinai, tai. Arba ten, nu, netenki galbūt žmogaus kažkokio artimo. Ir sako, nu, visatai nėra svarbu. Per ką, kažkas sako, nu, jinai optimizuoja visą visumą, visą, nu, ir mes, žinai, mums visumą yra irgi žemė, kas irgi labai egoistiškai žiūrėti, nes tai yra mūsų, žinai, planeta, bet iš tikrųjų yra visa visata, žinai, ir ten mums sunku suvokti, kodėl kažkas įvyksta, nes tai atrodo, mums pasiekmes blogas atneša, o iš tikrųjų visatos prasme galbūt yra kažkas svarbaus. Na, jo. Ir jis sako, jis pabandykit, sako, sukurt, nu, uoda. Sako, žmogus, nu, yra, nu, ar tikrai, ar tai dievo, jeigu jis negali net sukurti nieko panašaus į... Blusą. Utelę padaryti. Taip. Net jeigu turi visus elementus, kurių reikia, žinai, žinai net, kas tai yra, nu, niekaip negali tokio. Jo, aš žinai, aš irgi galvoju, vat, žinai, kai sako, kur yra dievas, kai karas, kur yra ten, kai maras, kai vėžiai serga vaikai, bet... Nu, dievas, jisai ateina į tavo gyvenimą, tu jį su šakėm išvėjai tiesiog. Ta prasme, tavo namas griūna, ateina statybininkai, sako, tavo namas griūna, duok, mes tau jį sutvarkysim, stogas tau to įgrius. Eik iš čia, aš pats pasidarysiu. Nei tu pats mokė, nei tu ką. Yeah. Taip, man atrodo, ir su viskuo vyksta gyvenime. Jeigu visi nuoširdžiai tikėtų, nebūtų karų. Taip. Nu, jeigu visi tikėtų į Dievą, nežinau, medituotų, melstųsi,
Visi iki vieno, nu širdžiai, nebūtų karų, jeigu gyventų pagal įstatymus. Nes kažkam, matai, atrodo, kad jis lygesnis už kitus, žinai. Yra lygus, bet jisai lygesnis. Mm. Ir tada, jeigu jisai lygesnis, tai prasideda tokie dalykai. Ar tikėjimas tau padėjo ir su tai, apie ką mes pradėjom kalbėti, nukrypom į tikėjimą, kalbėdami apie ego, ja. Apie tavo tokį pripažinimo norą. Ja, kaip tau tikėjimas padėjo šiek tiek atsireikšminti, žinai, galbūt, jeigu taip galima jo, pasakyti. Jo, tai aš manau, taip. Tai buvo paskutinis lašas mano ego jūroje. Nežinau. Nes, aš suprantu, kad pasaulis sukasi tikrai ne tik aplink mane. Yra, žinai, mes kiekvienas turim savo mažą mikro tą pasaulį, mikro klimatą, kuriame gyvenam ir jaučiamės labai svarbus. Bet tu ne... Nu, kaip kitas žmogus, tai lygiai taip pat jaučia, ne? Jis lygiai tokius pačius jausmus turi. Ir kažkodėl tu galvoji, kad tavo jausmai svarbesni už kito jausmus. Mm-hmm. Nesvarbu, ar jis santechnikas, jis lygiai taip pat jaučia. Jam lygiai taip pat skaudu gali būti kaip ir tau, lygiai taip pat nemalonu. Tai kas, kad jisai ne aktorius, arba ten ne režisierius, arba ne prezidentas. Ar prezidentas, ar santechnikas, jausmai tai tie patys. Mm-hmm. Nu, tai va. Tai man tas labai sustatė į vietas, žinai. Kažkaip tai... Aišku, aš dabar eksperimentuoju su savo nežinau kuo, gyvenimu. Ta prasme, aš žiūriu ribas, jeigu aš elgiuos taip, kaip elgiasi kiti. Ir tada aš bandau pagal tai, aš esu broliu, nes ne apie tai šnekėjau. Kad kai esi stengęs būti atviresnis, doresnis, geresnis, tada kiti truputėlį tave spaudžia, žinai, biški naudojasi tavim. Mm-hmm. Tai reikia va tą ribą, kur, kad nelysnė šiagausiai snukiai pasidaryti, žinai. Tai va aš tą mokinuos dabar daryti. Aha, čia šiaip labai labai įdomus klausimas. Man irgi šiek tiek per tokią kitą prizmę, galbūt tau ne tiek artima dėl to, kad tu nenaudoji socialinių tinklų, bet aš irgi taip jaučiu, žinai, nu, pavyzdžiui, kur yra riba, tarsim, tarkim, aš esu kažkiek viešas žmogus, yeah. Ten turiu tų sekėjų Instagram'e, ne, kurie seka, ir dažnai žmonės į mane kreipiasi su visokiausiais poreikiais. Ir žmonės kažkas yra, tarkim, yra darbuotojai, yra kažkokie partnerystės siekiantis žmonės ir taip toliau. Ir aš esu tas, kuris, kartais aš galiu neatrašyti. Yeah. Iš tikrųjų, ganėtinai dažnai. Galiu tiesiog net nesureaguot, pasininti ir iš vis neatsakyti, žinai. Yeah. Ir tuo tarpu aš galiu įsidėti story, kad aš, žinai, šiandien skaitau knygą. Arba, žinai, šiandien einu pasivaikščioti. Ir atrodo, toks, net mano viduje kyla konfliktas, kaip tu drįsti neatsakyti tam žmogui, bet tuo tarpu prioritetizuoti savo, žinai, kažkokį tai poilsį, pasivaikščiojimą. Jo, aš suprantu, bet, žinok, čia tu negali visų išgelbėti. Visų neišgelbėsi. Visiems nepadėsi. Tu gali stengtis, bet tu ir savo turi padėti pirmoje vietoje, man atrodo. Mm. Jeigu tu pats sirgsi, ir, aš žinau, čia toksai, žinai, etinis klausimas, kurį reikia rasti irgi atsakymą. Aš esu už tai, kad biški mažinti savo ego, kad pažiūrėti kitą, žinai, aš esu, bet tu negali ant tiek, kad tu pats save prarasi. Mm. Tai va. Kur yra ta riba? Turi savo tą aukso vidurį, kur, nes poilsis iš tikrųjų yra svarbus. Taip, nes jeigu tu keurą dieną, žinai, bet yra žmonės, kurie taip daro. Aš nežinau. Aš negalėčiau dabar taip lengvai paimti atsakyti. Bet kaip suprantu, pats eksperimentuoja. Tema. Labai, labai įdomi tema, tikrai. Tu esi gavęs auksinį kryžių ir dvi sidabrinės gervės. Tau, ką reiškia va, tie apdovanojimai? Šiaip, ar tavo ego irgi kažkaip nepakėlė dar labiau? Tada tai aišku pakėlė. Ta prasme, kad labai pakėlė. Bet kažkokį žiūrėjau intervą su vienu kovotoju ir jisai pasakė, kai tu numirsi, kai stosi akivaizdo, ane,
tas paklaus, ne kokius tu apdovanojimus padaręs. Ar ten paskolinai, ten brolių pinigų, ten, va, ten tam padėjai, man atrodo, bus tokie dalykai tavęs, žinai, tu va toj situacijai taip pasielgi, taip pasielgi. Tie apdovanojimai, jie nieko nereikš. Tie apdovanojimai yra tikrai pakutenti tavo savimylę kažkuria prasme. Aišku, faina, nu, malonu, kai gauni apdovanojimą, esi įvertintas, viskas yra su to gerai, yra... Yra viskas tvarkoja, bet, bet svarbiau tai, man atrodo, ne tie dalykai. Mm. Noriu pakalbėti šiek tiek apie tavo naujausią vaidmenį. Tu vaidinai TV3 GO seriale Šiukšlyno žmonės. Serialas tai parašytas yra pagal Edmundo Maluko romaną, kurio aš beje neskaičiau, nors labai atsimenu, kad tuo metu, kai jisai buvo populiarus, aš visiškai neskaitydavau knygų. Tu esi skaitęs tą knygą, patį romaną? Aš jį nusipirkau, tą romaną, už sunkiai radau, beje, niekur nebuvo. Aha. Jo, aš jį ten už kelis eurus pardavinėjo vieną moteris. Bet aš jį kažkaip taip varčiau ir aš neturėjau labai laiko, aš scenarijų daugiau skaičiau, kas scenarijų parašyta. Nes ir nespėjau ir to atsimenu. Mhm. Tai taip tiesą sakant, taip prisipažįstant, tai aš jo viso taip ir neperskaičiau. Net įdomu, kiek realiai ten iš tikrųjų paremta ta istorija. Tai va, nes, tai va, jo, jo. Bet jo, bet tai viso taip seniai vyko. Ta prasme, prieš 3 metus, ne? 2-3. Pats filmavimas ar nevyko? Jo, jo. Ai, geras. Jo, žinok, kažkas tenais buvo, kažkas kažkaip ir, žodžiu, atidėjo ir aš galvojau, kad jau net neišeis tas serialas, bet, kaip suprantu, žmonėm patinka. Mm-hmm. Nu, aš žiūrėjau dabar taip 2 serijos ir aš, jo. Kai mes filmuojam išėję, man tai labai, nu, užkabino, iš tikrųjų, tikrai. Aš tai žiūrėjau kino teatre, buvo premjera, aš va taip sėdėjau. Aš va taip sėdėjau, nemilu, aš į save žiūrėti negalėjau, nes ten mano žandai per, kaip pasirodo ekrane, tai lenda net už ekrano. Net. Yra ja, ta. Kad buvo, aš ten galėjau žiūrėti save, nu, taip fiziškai taip apsileidęs buvau, kad aš gavau negi ten aš. Biškį nueisim nuo temos, bet... Tau sunku, ar ne? Nu, turiu menį, čia šiaip mūsų auditorijai labai įdomus klausimas ir man įdomus klausimas, nu, dėl to santykio su kūnu, žinai, ir vat, ja. Sakai, vat, kad pats negalėjai save žiūrėti. Nu, jo. O, bet kas vyko tavo gyvenime tuo metu, kad tu... Nieko, tiesiog valgiau skaniai, gyvenau nesveiką gyvenimo būdą tokį, nesiparinau, kaip sakai. Bet įdomu, ar tai yra irgi, nu, žinai, kažkoks tavo, nu, tarsi to bipolinio sindromo irgi pasireiškimas. Buvo toksai, žinai, tas apsileidimas tokia apatija gal labiau buvo. Mm-hmm. Apatija savo. Dabar, kai aš numečiau 20 kg nuo to momento, mm-hmm. aš jaučiuosi lengvas, aš spektakliuose neuždūstu. Aš dabar, nu, aš ir 20 km galėdavau nubėgti, kai bėgiodavau, žinai. Mm. Ir bėgiodavau, ir sportuoju, ir tapsime, kiek lengviau viskas vyksta. O tada man ten pajudėtam buvo kančia didžiausia, kad reikėdavau. Bet šiaip, nu, nežinau, nu, tokie etapai po žmogų gyvenime. Tu atlieki ten tokio Tado Šotkaus vaidmenį. Taip. Ir tai yra, kaip dažna, tai yra blogiukas serialai, labai blogas. Kaip, kas yra su tom blogiukų rolim? Kodėl tavo gyvenime, nežinau. Kaip dažnai ties atliekia? Nežinau, gal. Sako, pažiūrėk į veidrodį, tada suprasi. Čia aš savo sakau. Esi jau kada nors su tuo klausimu žiūrėjęs į veidrodį ir Ne, žinau, nepergyvenu dėl... Nors kažką sugebu suvaidinti, tai ir tai labai yra gerai, aš tau pasakysiu. Žinai, kažką, nu, blogiuką, nu, banditą, nu, nu, kažką sugebu. Kažkaip su Saulium Prusaičiu atsimenu mes. Va, sakau, man čia pastoviai siūlo. Jis man sako, tu džiaukis, kad tau siūlo ir tu turi ką vaidinti. Mm. Gali ir nieko nesiūlyti. Mm. O šiaip tau, tavo trolė, nu, realiai primena tavo gyvenimą. Nu, aš, aišku, biškį skaičiau knygą, tai žinau, kad ten pas tave irgi visko jo, buvo. Jo,
ir tas pats vandalas ir visi mano, kurie buvo ten, tai iš matyti personažą. Mm. Okay. Knygoje tu rašėjai vienoje vietoje, kad dabar neatsimenu, po kurio tiksliai filmavimo, bet tu nusprendėjai labai atsargiai atsirinkti rolės, žinai, kuriuose tu filmuosiasi. Ir čia, nu, pasirinkai dalyvauti šitame. Kas nulėmė tavo tą sprendimą? Nežinau. Nemokėjimas gal nepasakyti, žinai. Mm. Bet aš nesakau, kad reikėjo šitam serialui nesakyti. Ne, jisai žmonėm patinka, viskas ten yra gerai. Apskritai jau tik, bet, tai yra tavo gyvenimo tema, ar ne, tas nemokėjimas pasakyti? Nu jo, yra tas momentas, bet dar kita bėda yra, kad man patinka tai, ką aš darau. Nu, man tikrai patinka, nu širdžiai, aš mėgsiu filmuotis. Aš galvoju, ką aš veikčiau, jeigu aš visur suspėčiau ir viską, nu, arba reikėtų ofise kokiam dirbti, arba kažkur. Bet man patinka, aš lakstau taip ir spektaklių filmavimus. Aš ten vos suspėjau, buvo tokių situacijų, kur praeitais ar užpraeitais metais, kur Jonavoj spektaklis 6, Alitui 8. Spektaklis 6 prasideda Jonavoj, o Alitui 8 jau prasideda. Oh, wow. Ir aš pus 3-5 minutės, aš dar paprašiau, gal šiandien greičiau vaidinam, ten vaikams spektaklis, greičiau vaidinam, 5 minutėm man 5 minutės išgelbės mano kitą spektaklį. Taip, suvaidinau ir aš važiuoju iš Jonavos į Alytų, slidu buvo, kaip vakar, va šiandien naktį, plikledis. Mm. Aš ten, kiek galiu, kiek, nu, neviršydamas greičio spaudžiu, aš atskrendu į Alytaus kultūros tą centrą, įlėkiu į sceną, žiūriu, kad ne tos dekoracijos to. Žiūriu kažkokias mergino šoką ir suprantu, kad aš turėjau būti Alytaus teatre, o ne kultūros centre. Aš tada į navigaciją susivedu ir aš dar po 8-2 aš įbėgu į tą kultūrą, į Alytaus teatrą ir mane staigiai pasitinka žiūrovom tiem, kur čia eit, sakiau. Jo, ir po 8-5 aš jau į sceną įeinu kaip policininkas ir vaidinu spektaklį. Buvo, bet ant tokių ekstremalių situacijų buvo. Bet o kas? Ne faina, faina. Mm. Aš to laido esu kalbinęs ne taip seniai, iš tikrųjų, šiame sezone Giedrių Savicką. Mm. Ir jisai tokį vieną labai įdomą dalyką pasakė. Sako, šiaip aš esu Giedrius. Sako, aktorius yra mano profesija, šiaip aš esu Giedrius. Ir taip ir man ir vadinkit, žinai. Ir man įdomu, tu, ar aktorius tau yra profesija, ar tavo gyvenimas? Profesija. Mm. Tikrai, tik profesija. Kuri mane veža, kuri man patinka, bet aš supratau, kad kai buvo mano ten tie atkryčiai, žinai, mane greit pakeitė, kitus įvedė, žinai, ten miršta aktorius, ten irgi ten. Ir iškart vos ne, kad spektaklio nenuimti į kitą įvedą. Bet aš gavau palatą, kai mirė žmogus, žinai. Ir aš supratau, kad tegi greit labai pakeis. Tu ten 100 metų nereikalingas tam titre. Reikalingas tiek, kiek reikalingas. Vat ir viskas. Mm. Ir viskas. Ir aš tada supratau, kad čia yra tik darbas, ir kuris man patinka, kurio aš mėgstu jį daryti. Viską, jo. Aš norėčiau truputėlį apie perfekcionizmą dabar pasikalbėti. Aha. Nes tu ir knygoj, man atrodo, nemažai apie tai esi rašęs. Ir man atrodo, kad šiandien tai yra tikrai ganėtinai tokia didelė ir bendrai žmonijos lyga. Aš suprantu, kad bipolinis sindromas tą labai sutirština. Taip. Bet aš norėčiau pakalbėti, ir, nu, nes manau, kad tai aktualu yra daugam, prie ko priveda perfekcionizmas. Ir kaip tu tai vardintum, kas tai yra? Tai yra yda, tai yra blogis, mano akimis žiūrint. Ir nieko gero aš tame nematau. Nes nieko nėra tobula, nieko nebus tobula. Mm. Ir to nereikia, nes kas tobula, aš manau, nežinau, nedaręs tokio eksperimento, kur nusifotografuoji veidą, tada per pusę jį perkeli, kaip čia, perskiri. Aha. Ir tą pusę sujungi, kaip čia pasakyti,
dešinę pusę pradubliuoji, apverti kitą pusę ir, nu, trys skirtingi žmonės, gal. Žmogus nėra simetriškas. Nes jeigu būtų simetriškas, jis būtų tiesiog negražus, man atrodo, ir neturėtų to savotiško žavesio, žinai. Aš įsivaizduoju, kad tu padarai turbūt iš vienos pusės taip, tą atvaizdą, iš jo, kitos pusės kitos, pilna išbaigta, jo, jo, ne? Ir, jo, ir vienas toksai, kitas va toksai, ir jie, nu, jie nėra natūralūs kažkokie. Mm. Tai žmogus nėra išbaigta simetrija, ir aš manau, kad tobulybės siekimas jos reikia siekti profesionalumo, ten visą kitą, bet kad būtų tobula ir kiekvieną kartą, tai yra neįdomu. Kaip žiūrovai. Aš turiu omeny teatrą ir turiu omeny kiną. O kaip, pavyzdžiui, teatre pasireikšdavo tavo perfekcionizmas? Jeigu tu nesuvaidini taip, kaip nori, kaip tu įsivaizduoji, kaip tu girdi, kaip tu matai, tai tada pradeda lankyti baisios mintis. Tai vat, atame perfekcionizmą. Kad tu nori būti taip, kad tobulo būtų, bet tau partneris nepadoda taip, kaip tu nori. Bet, nu, aš tada pradėjau savo galvoti, tai bet tą dieną kitaip gali būti. Mm. Nebūnagi vienodų dienų. Yra toks fainas bosų gitaristas Viktor Vuten, negirdėjai tokį? Ne. Labai, jo filosofija yra man, nu, ta prasme, džezerkas. Sako, žmogus visur visada improvizuoja. Tai yra kalba, kurią visi mokam, tik nenaudojam. Tugi nesakai visą laiką vienodai, aš tave myliu. Jeigu tu vienodai sakytum, tu jau neįtikintum. Nu, tu visą laiką kitaip sakai. Ir sako, jis sako savo mokiniam, o darom taip, sako, kas blogiau improvizuoja? Ne kas geriau, o kas tai blogiau padaryt? Tokie rubikonai atsiveria nauji. Kad ten žmonėm atsidaro čakros tokios, kad žinai, ne kas geriau, kas blogiau. Ir tas nuėma kažkokias grandinės ir tau padeda kurti. Mm. Geras, koks fainas pratimas. Jo, ne kas geriau, kas blogiau. Mm. Jo, man perfekcionizmo tema šiaip labai irgi artima. Iš to turbūt, kad ir pats, nu, kažkada buvau linkęs labai į perfekcionizmą. Buvo viena autorė, Brené Brown, kuri... esi gal, ar ne? Karen Brown. Yra Brené Brown, nežinau, Karen Brown galbūt irgi ir aš nesuskaitęs. Aš matai mažai, Karen Brown, gal grožinė čia labai? Ne, Karen Brown tai psichologija, ten psichiatrija. Tai Brené Brown irgi. Jinai šiaip, kaip čia, mokslininkė studijuojanti pažeidžiamumą, gėdą ir kaltę. Kas, žinai, kaip mok... Ir plus labai faina istorijas pasakoja, tai mes esam išleidę vieną jos audio kursą, tokį pažeidžiamumo gale, kur nu, jinai labai didžiulį akcentą deda būtent perfekcionizmui. Bet lietuvių kalba? Kai... Mes lietuviškai, jo, mes lietuvių kalba tik tai leidėm. Jo, jo, galima pasiklausyti. Šiaip, nu, labai man bent jau apvertė nu, tą požiūrį į būtent perfekcionizmą. Ir, nu, nes aš iš pradžių, žinai, taip įsivaizdavau, kad nu, tai yra šiek tiek blogai. Žinai, ne. Bet kai supranti, kaip visą tavo gyvenimą persmelkė tas perfekcionizmas ir kaip tu nu, tiesiog nustoji veikti, nustoji, nu, tu iš esmės ir gėdą tą pačią išgyveni dėl to, kad nu, nebuvai tobulą, žinai, kas yra siekiamybė, kuri nepasiekiama niekada. Va būtent. Ir to nereikia, nu reikia kaip ir norėt, bet gal nepersistink su to, žinai. Jo, labai, labai fainai, Rolandas Mackevičius irgi buvo prieš paskutinę laidą, nu, prieš dvi laidas mes su juo filmavom ir jisai labai fainai pasakė, sako, aš niekada, sako, nenorėjau būti geriausias, aš norėjau būti tarp geriausių. Ir va čia man tas toks yra, žinai, labai teisingas požiūris, kur sako, nu, va, tarkim, aš sako, nenoriu būti geriausias krepšininkas, jeigu būčiau krepšininkas, aš tiesiog norėčiau žaisti NBA lygui, kur yra po geriausia, tai va jo, ir sako, mano, vedant renginius ir panašiai, va, noras yra būti su geriausiais, tarp geriausių, bet ne pačiu geriausiu. Tai va čia, man atrodo, toks labai sveikas požiūris į tą, žinai, tobulėti, bet nebūti jau kažkur tai už ribos. Ne, nu, vis tiek atsiras geresnių, ne? Taip. Stipresnių. Ir čia tokia nusiekimybė, kuri nepasiekiama, čia, ir tampa jau tokia psichozė tampa. Čia, kaip žinai, kaip bėga prisikabinės kažkokį skanėstą ir už iš tom, nu, kur negali pasiekti, tu kur neišseksi ir bėga. Iš tikrųjų. Grįžtant prie tavo tos nu, bipolinio sutrikimo, pakalbėkim dar truputėlį, kaip tavo gyvenimas
pradėjo, iš esmės, pasikeitė tavo kasdienybę, kai tu supratai jau, kas tai yra. Kai tau, nežinau, papasakojo, kas tai per liga, kaip, nežinau, kaip prasideda tavo diena, kad, kaip tu supranti, kad tu esi, žinai, viršuje arba kad krenti. Gerai. Kaip pasikeitė? Tiesiog per daug nieko nepasikeitė, gal tiesiog požiūris į save ir aplinką pasikeitė. Bet kad kaip jau podcast'o pradžioj sakiau, esu imlus, tai esu imlus viskam. Ir imlus gyjimo procesui taip pat. Tas man labai irgi padėjo tą mano savybę, kurį gavau neišugdžiau, o tiesiog yra man padovanota. Tai sakau, aš daug pradėjau analizuoti viską ir pradėjau galvoti, jeigu bus taip, ką aš darysiu, jeigu bus taip, ką aš darysiu. Ai, vat ir viskas. Bet kad iki to apeiti, reikia daug žolės apkakoti, kaip mano gydytojas sako. Kad tą suprasti, reikia didelį, didelį lanką apeiti ir kur, ogi čia prie pat buvo, prie to, žinai, galėjau ateiti ir paimti. Ne, bet reikia apeiti. Kaip alchemiko kelionio. Taip. Kur man ten ir režisieriai, ir draugai sako, kam tau reikia tokio didelio kūno. Ir Iron Vytas, man sako, kam tau reikia. Ir man buvo, o kam man reikia? Sako, tu savo. Ne iš karto. Jo. Ne, man reikia, žinai, aš būsiu didelis, stiprus. Kur, o paskui, o kam? Ką tai keičia? Nu, didelis, nu, stiprus ir ką? Ir ką? Skauda sąnarių, skauda nugarą, skauda viską. Viską tau. Gyvenk, sportuok sveikatai savo. Kam aš ten, žinai, pakeliu štangą, tą military pressą, ten 130, o tai va. 130. Pečių skauda viską. Aš šiandien štangą pakeliu šimtą. Kam tau reikia? Kam? Aš stiprus, ja. O paskui tikrai, o ką tai keičia? Tu tik štangą pakeli. Nu taip daug, viskas gerai. Kiti to gauna ir nelabai gali. Bet. Ir man, kurie ten daug sportuoja viską, nu tu tik sportuoji. Kuo tu ypatingesnis, kuo tu geresnis. Kitas, nu tu tik tą darai ir viskas. Nu. Čia labai labai geras pastebėjimas. Jo. Kuo tu susirgsi, tarkim, ten mėnesį nepasportuosi, ten covidu prasirgsi, tu viskas išsileis. Visa tavo forma dings, tau reikės viską iš naujo auginti. Tai, nežinau, vat kažkaip yra visi lygus, bet kiti lygesniai nori būti. Nu ir tegu būna, viskas gerai. Kažkada ir tu norėjai. Kažkada ir aš norėjau. Bet aš manau, tu tą turi, bet nereikia to labai didžiuotis, man atrodo. Tik tie. Šiaip labai įdomu, prisiminiu vieną tokį pasakymą, kai tu kalbėjai apie tai, ką aš darysiu, kai atsitiks taip ir taip. Aš atsimenu, dėl neatsimenu kokiai knygai, bet skaičiau apie tai, kaip Starbucksas, ir irgi nežinau, ar jie vis dar tai daro, bet anksčiau kaip samdydavo baristas dirbti, jie pastatydavo jas į tokias hipotetinės situacijas. Sako, nu, anksčiau ar vėliau ateis koks nors klientas, kuris bus šiauriai piktas ir sako, ir nu, ką nors tau pasakys. Ir jie suimituoja tas visas situacijas ir sako, dabar noriu, kad raštu aprašytum, kaip tu elgsiesi, kai ateis klientas ir sakys, nu, žinai, čia užknisot mane, ten dar kažką, čia nu netą padarėt kavą. Ir taip, jie turi raštu aprašyti visas tas situacijas, kaip elgsis, kai atsitiks taip ir taip. Ir, nu, bent jau rezultatai jų taip pasako, kad iš tikrųjų tu visai kitaip reaguoji, nes tu esi jau pasiruošęs. Taip. Beje, dar vienas šia dalykas. Plano turėjimas yra labai geras dalykas. Aš dabar va, jau antrą savaitę, žinai, kaip pasirašau planą, kaip tu darysi, kokie tavo veiksmai bus siekiant to tikslo. Aha. Tu užsibrėži tikslą ir pasidarai planą, kaip tu jo sieksi. Jo. Ne bet kaip, ne chaotiškai, o konkrečiai. Ir analizuoji, ar tau pavyko pasiekti, ar ne. Jeigu nepavyko, ieškai kitą kelią. Ir tas labai, labai, labai priartina tave prie norimo rezultato. Ar buvo tau jau po to, kai tu sužinojai apie bipolinį, toks etapas, kai nu, tu sunkiai pats priimdavai tai, kad taip yra.
Ne. Nebuvo, ne? Nebuvo. Kažkaip jau po to jo, buvo. Jo, aš iš karto, jo, man paaiškino, man pradėjo su manim kalbėtis, aš supratau ir viskas man... O kodėl terapija tau nepasiteisino? Nežinau, aš daug terapeutų nepasiteisino, nepaėjo. Nu, tikrai nepaėjo. Kiek aš kokius 4-5 pabandžiau. Aš nežinau, va mano terapija ant stalo. Rašymas, ar ne? Jo, man taip išsiterapinau, kad... Būtent pačią knygą rašydamas. Ir knygą. Ne? Nes ir... tu girdieno raštį rašėjai. Jo, jo, jo. Ne, ir labai išsikalbėjau ir man kažkaip ne... Geras. O kalbant apie tikėjimą, tu, pavyzdžiui, iš pažinties dažnai eini, kiekvieną kartą kai eini bažnyčia? Ne, ne kiekvieną, kas 2-3 mėnesius. Kas 2-3 mėnesius. A, tai irgi turbūt savotiška, ar ne? Nu, terapija. Jo, bet tokie skausmingesnė, žinai. Prisiversti, nueiti iš pažinties yra ką veikti, žinai. Aš tikiu. Jo, jo, yra ką veikti. Čia ne šiaip savo. Ai, nu gerai, papasaksi, čia gausiu išrišimą. Ne, ne. Yra susikaupti ir nuo širdžiai. Ne šiaip savo. Ai, nu. Aš šiaip viską stengiuosi nuo širdžiai daryti. Tai jo, nu yra ką veikti. O kaip kunigas reaguoja? Nu, nes vis tiek, žinai, aš įsivaizduoju, kad dalis kunigų yra pripratę prie to, kad žmonės ateina, nu ten, žinai, nu gerai, čia vos net standartinės nuodėmės, žinai, ar nebūna. Ir gal tu neteini ne šiaip į bažnyčią, nu ten, kur yra klausykla. Nežinau, bet ir į klausyklą, ir su dvasios tėvų visai būna. Visai. Nebūna, kad kunigas, o ne, ir vėl atėjo vienas iš tų, žinai, kur aš nežinau, labai nuoširdžiai. Aš nežinau, aš ką jis galvoja, čia jo reikalas, bet aš nepasieinu, žinai. Jis tik tarpininkas. Jis ne. Tarpininkas, jo. Nežinau. Jo, tai kalbant, sakau, dar apie tą tikėjimą, tai... žmonės pikti ant bažnyčios. Nu, žodžiu. Čia atskira tema. Čia atskira tema. Sakau, mes čia paliesim, čia tokie ginčai gali prasidėti, čia tokie diskusijos, bet gal ir gerai. Gal ir gerai. Jo, bet aš sutinku, dabar, nu, bažnyčia, nu, yra tokia tema, kur gali labai išsivelti ir dėl visų, sakykime, tų nesąmonių, kurios vyksta iš kunigų, žinai, ir tam tik toliau pusės. Ir man dėl to labai skaudama. Pavyzdžiui, tikrai kalbėsi ir per intervą pasakai ta, ir paskui bats, ir kodėl, nu man, nežinau, vat su tokiu vienu geru pažįstamu užnekėjau, sakau, vat, tikėjimas bažnyčiai yra kaip Boeingas, kol nenukrenta, nieks nieko nežino, bet kai nukrenta, visas pasaulis sužino. Ir jo, man skauda, kai tai vyksta, man nu, nemalonu, nes tikrai kartais ir praėjo ir galvoju, o kodėl ir abejot praėjo. Jo, ir nu, tapšinė, tai paliečia ir tave. Taip, realiai, taip. Nes nu, tu tarsi išpažįsti tai, taip. Tu esi to dalis ir staiga ten, žinai, bet ten su vaikais. Tokiu, žinai, jo, bet visur tokių yra. Nu, teatre, ką, nėra? Nu, jo. Aš turėčiau ir iš teatro išėjti tada. Kine nėra pilna, pažiūrėk, kas vyksta. Muzikos pasaulyje, belenkas vyksta. Bet ten kažkaip, kadangi tai yra taip dogmatizuojama, taip. Jau viską užmetant tavęs, žinai, ant to tavo tikėjimo. Aš manau, mes baigiam pagrindinę mūsų dalį. Yra dar viena dalis trumpa, kur aš tau užduosiu apie 10 klausimų, kuriuos gali ganėtinai greitai atsakyti. Čia yra mūsų remėjų mėgstama rubrika. Contribee Special, tavęs lauks ne tik aktualiausi klausimai PIN bendruomeniai, bet ir atsakymai klausimus, kurių nespėjome aptarti čia. Su Mariumi kalbėjomės tokiamis temomis kaip ryto rutina, sportas, mylima veikla, vegetarizmas ir daug, daug visko. Ir aš šią dalį, man buvo toks jausmas, lyg kamerų visai nebeliko ir su Mariumi likome kalbėtis tik dviese. Kviečiu pasižiūrėti trumpą ištrauką, galbūt ir tu susigundysi prisijungti į mūsų laidos remėjų gretas ir pasiklausyti šio pokalbio tęsinio. Aš taip galvoju, įdomu nebus Marius, nusakys, nu, nenorėčiau turėti bipolinio sutrikimo. Ne, mažiau šnekė. Mažiau. Aš atsikeliu vieną rytą, sakau, saksofonu grosiu. Ką? Saksofonu noriu. Tai gerai, eik. Dabar mano ryto ritualai tokie. Nu, dabar, aišku, kas išgirs, sakys, nieko tu čia nei sveiksti, nei ką. Aš kelios ketvirtą ryte. O bet čia, kaip nesumaišyti? Pavyzdžiui, tu turėjai hobį, nu, tarkim,
vaidybą. Ne? Nu, tau šiori faina buvo ir tu sakai, va, tai, tai yra tas hobis, kuris tapo darbu. Bet tu turi kitą hobį, muzikavimą. Tu to kaip ir nesieki padaryti savo uždarbių. Jeigu nori kažką išugdyti savę, tai elgis taip, kaip elgiasi tos to srities profesionalas. Ja. Ir aš kopijuodavau. Atvirai pasakyti. Nu jo, aš čia labai teisingai. Nu, reikia gi išbandyti, nu negali gi išėti. Tai čia power pose, čia nugalėti. Jo, jo, kaip prieš spektaklį ar kokį vaidinimą, kur labai jaudinus. Gerai, judam toliau. Stygiame šiuo. Mūsų trumpoji rubrika. Trumpoji rubrika. Prisijung prie pinvinio rato, adresu contribi.com, /pin ir klausykis šio pokalbio tęsinio. Kontribirėmėms taip pat iš ankstinės laidos peržiūros, nemokamos audio knygos, audiotika šortai, seminarai pintemomis, svečių knygų rekomendacijos ir kitos gerybės. Viską rasi adresu contribi.com, /pin. Jeigu jau tik, kad nori pasidalinti savo asmeninę istoriją ir įkvėpti kitus, kviečiu tai padaryti komentaruose po šiuo pokalbiu. Kitų patirtis ir išgyvenimai turi tikrai didelę galią. O jei tavo artimųjų rate yra žmonių, kuriems šiuo metu gyvenime trūksta šviesos ir tikėjimo, pasidalink šio pokalbį su jais, parodyk, kad tau rūpi ir esi šalia, kad ir kas benutiktų. Ačiū, kad šiandien buvai kartu su mumis, kviečiu po 2 savaičių pasimatyti ir vėl.